Sveiki, pažvelkime, kuo ypatinga buvo savaitė Lietuvos Respublikos Seime. Štai ką šį kartą matysite. Seimo savaitėje žiūrėkite. Vykdydamas parlamentinę kontrolę, biudžeto ir finansų komitetas aiškinosi maisto produktų kainų Lietuvoje augimo priežastis. Vis mažiau vaikų valgo pusryčius, mokykloje vos spėja arba nespėja pavalgyti, nes pertraukos per trumpos, tik šiek tiek daugiau kaip ketvirtadalis vaikų kasdien valgo šviežių daržovių. Vaikų maitinimo organizavimo problemas ugdymo įstaigose aptarė konferencijos Seime dalyviai. Išlaisvinti gyvūnus nuo grandinių pakvietė dviejų diskusijų Seime organizatoriai. Siūlo perinamąjį laikotarpį, kuriam pasibaigus šunų jau nebūtų leidžiama rišti prie būdų orklių pančioti. Svarstoma apie finansinę paramą gyventojams, kad galėtų įrengti voljerus. Lietuvos valstybės atkūrimo 105 metinių proga Seimo lankytojų centre pristatoma vasario 16-osios minėjimų istorija 1989-1990 metais. Vykdydamas parlamentinę kontrolę, biudžeto ir finansų komitetas aiškinosi maisto produktų kainų Lietuvoje augimo priežastis. Į posėdį buvo pakviesti ir Lietuvos banko neseniai atlikusio maisto kainų analizės tyrimą atstovai. Kilusios energijos kainos bei išaugusios žemės ūkio produktų kainos regione turėjo daugiausiai įtakos maisto brangimui Lietuvoje. Labiausiai brango pienas, aliejus, duonos produktai. Tačiau maisto kainos sparčiau už ES vidurkį, kaip sako Lietuvos banko atstovai, kilo ir kitose Baltijos šalyse. Norime pasižiūrėti klausimą iš įvairių pusių, kadangi daug kalbų ir matome infliacijos lygis Lietuvoje vienas aukščiausio, ta infliacija atsispindi stipriai maisto kainose, buvo daug įvairių kalbų, kokios priežastys lemia ir ar niekas nesipelno iš tos situacijos, kur yra susidariusi būtent dėl energetikos kainų kilimo, ar į savo kainų sudedamasias dalis, na, nėra įtraukiami nepagrįsti elementai, kurie išpūstų nepagrįstai kainas. Sausio mėnesį atlikta Lietuvos banko analizė atskleidžia, kad žemės ūkio sektoriaus gamybos sąnaudos didėjo lėčiau nei augo žemės ūkio produkcijos kainos. Lietuvos bankas parodė, kad bent jau prekybinė dalis yra tikrai pagrįsta sąnaudomis kainų kilimas. Išsiskirimai galbūt atsirado augintojų dalyje, kur na, matome, kad jų dalyje kainos kilo sparčiau, negu buvo pagrįsta sąnaudomis. Bet vėlgi tai yra daugiau matyt praėjusių metų tendencijos. Šiek tiek ta kreivė jau leidžiasi ir į apačią. Matome, kas vyksta su pieno sektoriumi, kad ir krenta supirkimo kainos ir matyt, na, visko negalima suabsoliutinti vieną dalį sudėti, nes ten yra ne tik augintojai, tai yra ir žemės ūkio produkcija, grūdus ir gyvulininkystė užsiimantis, tai yra visas segmentas, kuris na, gali turėti savo specifikų. Tai išties matyt, kaip buvo pasakyta, kad kriminalų išvelgta iš šio tyrimo tikrai nebuvo. Komiteto nariai posėdyje išreiškė abejonių, kad visuose žemės ūkio sektoriuose buvo lėtesnis gamybos sąnaudų didėjimas negu išaugo kainos. Esą geriausiai sekėsi tik grūdininkystės sektoriai. Tas vienas sektorius, kuris yra pelningas, mes taip galime teikti, tikriausiai nusilbė kitus sektorius bendroje analizė, kai mes neišskiriam, dėl ko ir prašom, kad jau bent turėtumėm grubę analizę ten. Paukštininkystės, kiaulininkystės, pieno ūkio. Susitinkant su ūkininkais, tie, kurie užsima gyvulininkystę, paukštininkystę, jie aiškino tai, kad jie tiesiog dirba nuostolingai. Nu, dėl trašų kainų padidėjusių, dėl elektros kainų padidėjusių. Konkurencijos tarybos vadovas patikina, kol kas nepradės tyrimo, ar Lietuvoje sparčiai pabrangus maistui, kurie nors rinkos dalyviai galėjo pažeisti įstatymą. Mažmeninės prekybos sektorius yra vienas iš mūsų šių metų veiklos prioritetų, todėl mes stebime, kas vyksta ir jeigu matome indikatorių, mes atitinkamai veikiame. Viešai komentuoti be abejo, ar pradėtų ar nepradėtų tyrimo aš negaliu, tik patvirtinu tai, kad iš to, ką leidžia mums matyti statistinę analizę, pagrindo įtarti mes neturime. Komiteto pirmininkas įsitikinęs, kad pridėtinės vertės mokesčio lengvatos maisto produktams, kurias, pavyzdžiui, taiko Lenkija, būtų geras sprendimas palengvinti kainų naštą mūsų šalies gyventojams.
PVM lengvatos yra brangus malonumas ir jisai valstybė kainuojantis valstybės biudžetui gali kainuoti, na, priklausomai nuo kiek būtų mažinama, bet na, nuo, tarkim, pusės milijardo iki milijardo gali būti netektis biudžeto, jeigu būtų lengvata įvedinėjama vienu ar kitu procentu, na, bet jau tokiu dydžiu, tai suprantame, kad tai būtų, na, susidarytų finansavimo stygius jau vykdomiems valstybės įsipareigojimams prisimtiems, tai vienas momentas. O kitas momentas, tai negarantuotų absoliučiai jokios, na, nesuteiktų jokios garantijos, kad tos kainos parduotuvėse sumažėtų tokiu pačiu procentu, kiek būtų pritaikyta PVM lengvatą. Ir to šalis, kurios turi PVM lengvatą ir stipriai, pas juos infliacijos lygis yra taip pat labai aukštas, paimkime ir kaimynus Lenkus, ir iš ties nors gal kainos yra ir šiek tiek pigesnės dėl rinkos, dėl dydžio, dėl lengvatų, bet suprantame, kad na, PVM lengvata nėra ta panacėja, kuri užtikrina. Tai yra priimami tada, na, ieškoma rinkos sąlygomis, matytų stebuklingų vaistų nėra, labai didelę dalį atlieka ir patys vartotojai, kurie, na, taip pat priima tam tikrus sprendimus. Ir matėme, kad ir paskutiniai, na, duomenys jau rodo tam tikrą mažėjančią tendenciją apyvartų ir matyta elgsena rodys, kad ir prekybininkams, na, reikės ieškoti tų būdų, jie norėdami išlaikyti ir paklausa, kad na, ar tai kai kurių produktų kainos tikimasi, kad taip pat sparčiai galėtų kristi, taip kaip krito ir energetikos kainos, na, kur ir buvo svarbiausia dedamoji dalis. Lietuvos banko atstovai sako, pradėjus mažėti energijos ir žaliavų kainoms, kai kurie maisto produktai gali pradėti pikti, bet vargu, kad iki pandeminio lygio sumažėtų visas maisto produktų krepšelis, nes kainos kilo esą ir dėl tokių sąnaudų, kaip ženkliai augantis darbo užmokestis. Vis mažiau vaikų valgo pusryčius, mokykloje vos spėja arba nespėja pavalgyti, nes pertraukos per trumpos. Tik šiek tiek daugiau kaip ketvirtadalis vaikų kasdien valgo šviežių daržovių, o dalis pirmokų niekarto nėra valgę žuvies. Šias ir kitas vaikų maitinimo organizavimo problemas ugdymo įstaigose, kaip ir geruosius pavyzdžius, kartu su politikais aptarė ugdymo įstaigų vadovai, visuomenės sveikatos specialistai, ekspertai, tėvai, specialiai surengtoje konferencijoje. Apie 300 dalyvių atsiliepė į iniciatyvą surengti tokią konferenciją Seime. Diskutuoti apie vaikų mitybą pirmiausia paskatino tėvai pokalbiuose su Seimo nariais, atkreipę dėmesį į sveiką mitybą, jie tvirtino, jog norėdami, kad vaikai užauktų sveiki, šeimose sveikai mitybai skiria didelį dėmesį, tačiau mokyklose ir darželiuose dėl maitinimo problemų vis kaupiasi. Apstojom stumdytis pečiais, atlaikėm tą buldozerį ir centralizuotas maisto pirkimas į darželius sustabdytas ir vaikai dabar vėl gali valgyti sveikesnį maistą nei kitose savivaldybėse. Šiek tiek gal kalbėsiu vėliau ir pranešime, kada tenka kiekvienose savivaldybėse iš tikrųjų daryti detektyvus ir tiesiog stabdyti vaikų numaitinimą. Tik tai vienoje kitoje ugdymo įstaigoje jūs rasit tinkamai sutvarkytą maitinimą, tokius dalykus kaip švediškas stalas, mokymo vaikus atsakingai elgtis su maistu, jo nešvaistyti. Tik tai turbūt nedidelėse savivaldybėse rasit tas vadinamas trumpasias maisto tiekimo grandinės, kada iš vietos ūkininkų yra įsigyjamas maistas, ne iš kažkur toli vežama. Tai visos šitos problemos susidėlioja į tokį didelį ratą. Nors Lietuvoje vykdome vaisių ir daržovių bei pieno produktų, ekologiškų produktų skatinimo programas, patvirtintos rekomendacijos vaikų mitybai. Ir atsiliekame nuo Europos šalių, kur anot mokslininkų bent vienas iš trijų vaikų yra nutukęs, bet ir Lietuvoje mažėja normalaus kūno masės indekso vaikų. Pastebėta, jei tėvai per didelio svorio, tai ir vaikai turi antsvorį. Mitybos klausimų nesprendžiant laiku, kaip sako specialistai, vėliau tai padaryti gali būti nebeįmanoma. Tai rodo ir prasta šauktinių Lietuvos kariuomenės sveikata. Didelė dalis jų yra tiesiog netinkamos sveikatos būklės, netgi kad galėtų atlikti privalomąją karo tarnybą. Tai visą tai reikia pradėti spręsti labai anksti ir mityba yra labai svarbus elementas viso šito sprendimo.
Visuomenės sveikatos specialistai iš Klaipėdos sako užfiksavę netitikimų mokiniams tiekiamos per mažos porcijos. Vietoj 100 gramų daržovių vos viena skiltelė agurko ir skiltelė pomidoro, valgiaraščiai netitinka vaikų amžiaus, nors kai kuriems vaikams pagal sveikatos pažymas būtinas pritaikytas maitinimas, jo organizavimas tiesiog nėra reglamentuotas. Konferencijos dalyviai baisėsi ir maisto švaistimų ugdymo įstaigose. Ekspertai pastebi neretai tiesiai nuo stalo, net nepaliestas maistas. Per vieną maitinimo po 10-20 litrų keliauja į atliekų talpas. Pagrindinė problema yra žmogiškasis faktorius šitame sektoriuje. Jeigu visi specialistai, kurie dirba ir organizuoja maitinimą, susivienytų ir dirbtų vardan to, kad mūsų vaikai auktų sveiki, tai ir mokslo rezultatai būtų geri, ir maisto švaistimo problema įsispręstų. Tai galima diskutuoti ir apie maisto produktų pasirinkimą, tai yra švediško stalo principą, galima diskutuoti apie tai, kad vaikai turi turėti mokyklose tik tai tam tikrus užkandžius, kad tam tikrų jie turėtų neturėti užkandžių. Tik tai dirbdami kartu mes galime pasiekti, kad vaikai valgytų sveiką ir skanų maistą. Ir daug pasiekimų yra per eilę metų pasiekta šitame sektoriuje, darželiuose, tikrai turime didžiulį proveržį, tačiau yra ir tam tikrų problemų, kurias matome ir girdime, neskanu, skanu, maisto švaistimo problematika, kurią turime spręsti. Turime Sveikatos apsaugos ministerijos jau eilę metų išleista nuo 2011 metų tobulinta vaikų maitinimo aprašą, tačiau neturime šiai dieną jau kontrolės mechanizmo, kuris žiūrėtų, ar tas teisės aktas yra vykdomas teisingai, ir neturime monitoringo vertinimo, ar tam tikri teisės akto punktai, ar jie įsigyvendina praktikoje, kodėl mes turime tą maisto švaistimą, galbūt kažkuriuose vietose yra perspausta, galbūt nėra tam tikrų kriterijų, kuriuos turėtume įgyvendinti. Tai dėl to šiandien ir susirinkome. Renginyje patikti tyrimai atskleidžia, kad vaikų mityba tiesiogiai susijusi su gebėjimu mokytis, susikaupti ir įsiminti informaciją. O norvegų mokslininkai teigia, kad pilna vertė ir tinkama mityba ir kuo anksčiau pradėta, gyvenimo trukmę pailgina 10 metų. Vaikų darželiuose situacija pastaraisiais metais yra ypač pagerėjęs ir maisto kokybės, ir išmetamo maisto labai sumažėjo, ir vaikai labiau patenkinti, ir tėvai. Tačiau mokyklose turim labai didelių iššūkių nuo kokybės, vaikams skanu, neskanu, vėlgi pritaikyto maitinimo, na ir kitų dalykų. Konferencijos vaikų maitinimas ugdymo įstaigose šiandien ir kur norime būti 2025-aisiais dalyviai rengė rezoliuciją, kuri pasieks vyriausybę, ministerijas, savivaldybės. Išlaisvinti gyvūnus nuo grandinių pakvietė dviejų diskusijų Seime organizatoriai. Nors praėję gyvūnų gerovės metai jas atnešė prasmingų permainų gyvūnų teisių srityje, tačiau liko dar daug rimtų iššūkių. Vienas iš jų gyvūnų suvaržymas sukeliant jiems fizinės ir emocinės kančias. Politikai su specialistais siūlo priemonės, kaip tokias problemas išspręsti. Į gyvūnų prieglaudas neretai patenka šunys, kurie fiziškai nukentėjo dėl to, kad šeimininkai jais netinkamai rūpinosi. Nors rišti šunis prie grandinių ir uždėti pančius arkliams – sena tradicija, kurios Lietuvoje laikomasi iki šiol, tačiau diskusijos, pavadintos jai myli, paleisk rengėjai, sako, kad vakarų valstybėse grandinės ir pančiai žiauraus elgesio su gyvūnais pavyzdžiai ir yra draudžiami. Jeigu gyvūnas visą gyvenimą tai praleidžia, tai turbūt to ar gyvenimu nepavadinsi, o egzistencija, tai jis tampa ir agresyvus, neprisileidžia žmonių, taip pat yra žalojamas kaklas. Labai prieglaudose daug yra tekę matyti šunų, kur kakle jau tiesiog įaugusios buvusios grandinės ir tokios neužgyjančios žaizdos atsiranda ir tikrai yra patiriami sužalojimai. Tai tiesiog yra žiaurus elgesys su gyvūnu, kas jau ir dabar įstatymų išties yra draudžiama. Gyvūnų gerovės problemoms nuolat daug dėmesio skirianti Seimo narė Ieva Pakarklytė sutinka. Įstatyme šuns rišimas prie būdos dabar savaime nėra laikomas žiauriu elgesiu su gyvūnu. Tačiau būtent toks gyvūno laikymas netitinka įstatyme keliamų reikalavimų laikytojams.
Čia kaip mes interpretuosime įstatymą, ar ne? Nes gyvūnų gerovės įstatymo 4 straipsnis, žiaurus elgesys su gyvūnu, ir ten yra 20 punktai. Kas yra tas žiaurus elgesys? Tai pavyzdžiui, gyvūno laikymas netitinkant jo fiziologinių sąlygų, jo amžiaus, jau yra žiaurus elgesys su gyvūnu. Na tai turbūt, jeigu visą laiką yra gyvūnas pririštas, negali nei tyrinėti aplinkos, nei pasislėpti nuo kažkokių stipresnių užpolikų, nei galų gale, na, keurus metus būna ar saulė, ar sniegas, ar šaltis, ar ne, pririštas. Tai klausimas, ar tai yra tikrai užtikrinamos tos sąlygos pagal fiziologiją ir pagal amžių. Diskusijoje dalyvaujantys Valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos atstovai pastebi, jog šiuo metu net nėra reglamentavimo dėl šunų rišimo ar arklių pančiojimo. Nėra reglamentuota tiek šunų rišimas, tiek pančiojimas arkliukų, kaip sakote, bet ir kiti ūkiniai gyvūnai taip pat pančiojami. Tai yra kaip ir tradicija, jeigu kalbėti apie gyvūnų pančiojimą ar... Ir tradicija dėl to, kad žmonės laiko labai nedidelį skaičių gyvūnų. Tarkime, bandoje laikomi gyvūnai, jie nerišami, jie palaidi vaikšto. Bet kada nedideli ūkiai laiko, tarkime, arklį vieną karvę, tai juos pariša ir dar supančioja, kad nepabėgtų. Pasak specialistų, jeigu būtų nustatyta tvarka uždrausti pririšti šunis arba įvesti ribojimus, pavyzdžiui, kaip pas kaimynus Lenkus, kur pririšti šunį leidžiama tik 12 valandų, kad pusę paros jis galėtų laisvai lakstyti. Kontrolę vykdantis maisto ir veterinarijos tarnyba, savivaldybių administracijų, policijos pareigūnai tik tada galėtų bausti už netinkamas laikymo sąlygas ar žiaurų elgesį. Mūsų ta diskusija kyla, kad galbūt ir tradiciškai šalyje laikome pririšti prie grandinės šunys. Bet šunų gyvenimo sąlygos tiek vasaros metu per karštį, tiek žiemos metu per šaltį, tiek prišalęs dubinėlis vietoj vandens yra ledas, tiek priežiūra to gyvūno, kada tarkime lietus lyja arba pavasario rudenio laikotarpį, kada jisai visą laiką baloje stovi, nu, pats faktas, kaip ir nėra žiaurus elgesys su gyvūnu, bet kada, tarkime, ir nustatome į augus, į antkaklį, į minkštuosius audinius, tai žiauraus elgesio faktas, bet dėl ko tai atsitiko? Dėl to, kad kaip ir savininkas nepalaisvino, kaklas augo šuns, bet jo net laisvino. Tai reiškia, jis nepriejo, nepaglostė to šuns, nes jeigu būtų jis glostęs, socializavęs savo šunį, tai faktas, kad būtų jis to nepasiekęs. Politikai su specialistais vyriausybinių ir nevyriausybinių organizacijų atstovais pastebi problemas ir dėl Lietuvoje zoologijos soduose laikomų tūkstančių laukinių gyvūnų. Didžioji dalis jų nevietinės, egzotinės rūšys, kurios negyvena mūsų šalyje. Renginio iniciatorių teigimu, egzotiniams gyvūnams susirgus, susižalojus tenka juos gabenti į kitą šalis. Jau tai buvo nusimatyta anksčiau, kad Lietuvos zoologijos sodas turėtų skirti dėmesį mūsų gamtinės zonos gyvūnų apsaugai, reabilitacijai. Tai visų pirma, manau, šitą reikėtų vykdyti misiją tyrimams taip pat, kad koncentruotis į mūsų, į Lietuvos gyvūnus, į nykstančius gyvūnus. Vėlgi, mes turime daugybę nykstančių gyvūnų ir koncentruotis į juos, nes dabar, ką mes matome, tai egzotinių gyvūnų daugiau, o tuo tarpu, kas saugo Lietuvos nykstančias rūšis. Renginio dalyviai sutarė iš karto uždrausti tiek laikyti egzotinius gyvūnus, tiek priversti gyventojus statyti šunims voljerus, o ne prikaustyti grandinėmis prie būdų, ar pančioti arklius, rišti už ragų karves, nenumatoma. Tačiau nustatyti pereinamąjį laikotarpį, šviesti visuomenę, kokią žalą patiria gyvūnai, būtina. Taip pat aptarti ir galima finansinę paramą gyventojams įsirengti voljerus. Asmeniškai jums kodėl yra svarbu gyvūnų gerovė, apsauga? Gyvūnai, suprantame, kad patys savimi pasirūpinti, pasiskūsti jie negali. Jie yra silpnoji grandis šiuo atveju ir tai, kiek mes rūpinamės kaip visuomenė, kaip individai gyvūnais esančiai šalia mūsų, naminiais gyvūnais, ūkiniais, laukiniais, labai daug pasako apie mus kaip apie visuomenę. Kiek mes gebame atjausti, kiek esame empatiški
ir kiek na, rūpinamės aplinkiniais. Juolab, kad dėl žiauraus elgesio, tarkime, tai tyrimai ką rodo, kad žmonės, kurie yra linkę žiauriai elgti su gyvūnais, jie yra laiko klausimas, kada pakels ranką prie žmogų. Tai yra ir na, prevencija nuo tolesnių nusikaltimų. Lietuvos valstybės atkūrimo 105-ųjų metinių proga. Seimo lankytojų centre pristatoma nuotraukų paroda primenanti vasario 16-osios minėjimų istoriją. Fotografijų autoriai pasakoja, net ir okupacijos metais lietuvių tauta nepamiršo nepriklausomybės idėjų. Bei supažindina, kaip ši diena buvo minima atgimimo metais. Pasak parodos rengėjų, vasario 16-osios minėjimuose, kurie tuo metu vyko po sąjūdžio vėliava, aiškiai išryškėjo tautos apsisprendimas siekti nepriklausomos Lietuvos atkūrimo. Gėdų dainelę savo giesmelę apie rūpesčius vargelius. Lietuvos krašto, ne taip išrašto, gėdų senų. 1989-1990 metais vasario 16-osios iškilmėse iš istorinės užmaršties prikelti Lietuvos istorijos didvyriai, Lietuvos valdovai, Lietuvos nepriklausomybės akto signatarai, žuvusieji už Lietuvos laisvę. Jų atminimas tuo laiku įprasminamas lietuvių istorinėje kultūroje, atkurti istorinių gatvių pavadinimai, pastatyti atminimo paminklai, kuriamos naujos memorialinės erdvės, prisimenamos signatarų gimtinės. Parodoje eksponuojamos nuotraukos iš Lietuvos centrinio valstybės archyvo, Lietuvos nacionalinio muziejaus, Seimo archyvo fondų. Parodą aplankyti Seimo lankytojų centre galima iki vasario 23 dienos. Tautos dvasia nenugalima, tai vasario 16-ąją įrodė mūsų senoliai. Turėdami ir mes naujų siekių, nepraraskime ryšto kurti dar gražesnę ir saugesnę Lietuvą. Sudiev.